Na, Arūnai, mes jau visi susirinkome. Tai gal pradėkim tuomet. Aistis šiandieną geriausiai nusiteikęs, jis įturiu, kad bus dosniausias. Petrui 10. 19. Violeta 27. 27. Aha. Jeigu nesupyksi, vis dėlto aš norėčiau, kad į finalą šiandieną mes užleistume damą. 9. Na, ką darysi? Visai būna. Taip. Arūnai, jūsų žodis. Kita vertus, aš noriu pasakyti, kad komisija iš tiesų nuoširdžiai vertino, bet vis dėlto galutinį žodį sprendė žiūrovai, kuriems nebuvo labai čia įdomios tos peripetijos, bet buvo -7 prieš Violetą, -11 prieš Petrą, nors aš manau, kad jie abudu galėtų papuošti ne vieną dar projektą. Ir taip ir bus. Petrai, mes dar susitiksim, jeigu ne Londone, tai lauksim grįžtant čia. Bet vienas klausimas. Kai baigsi mokslus, grįši į Lietuvą ar ne? Kai bus, žinokit, negaliu pasakyti, bet širdys Lietuvoje visada. Gerai, kad nors nesimaivai. Ačiū tau. Na, mes sveikiname Violetą. Bravo. Tu esi mūsų superfinale, kuris įvyks lygiai po savaitės. Taigi, gerbėmieji televizijos žiūrovai, kitą sekmadienį čia šioje studijoje kažkas laimės 40 000 litų.